O šiandien Vilniuje taip pat atidaroma tapybos ir iliustracijų paroda Tapybos pabaiga ir jos autorius Rėjus Bartkus, dailininkas iliustratorius, dabar mūsų studijoje. Labas rytas. Labas rytas. Arba tiksliau kreipsiuosi jūsų Rimvydas. Labai taip, prašau. Rimvydai, grįžote tiksliau trumpam, grįžote vėl į Lietuvą. Ar jūsų darbai nepaskendo New York'e? Labai laimingas, kad jūs išvežiau laiku. Prieš porą mėnesių, nes iš tikrųjų buvo didelis potvynis mano rajone, kur gyvenu, ir apsemtas buvo Rūsys. Ir dabar žmona, vat, kai gyveno, reiškia, gyveno vos ne visą savaitę be elektros, be šildymo, tai buvo labai keista situacija, kai aš kalbėdavau su ją telefonu, sakau, greičiau važiuok į Vilnių, kur viskas veikia, yra šiltas dušas ir taip toliau. Tai atrodo, kad pasikeitėm, kaip buvo anksčiau iš Sovietų Sąjungos, buvo, nebūdavo čia karšto vandens ar kas nors, o ten viskas būdavo, tai čia būdavo, dabar kaip atvirkščiai buvo. Visa gali gamta, gali prikrėsti visko. Nepaisant to, čia atrodo niūrios tos nuotikos, bet kiek suprantu, džiaugiatės prezidento rinkimo rezultatais. Taip, be abejo. Jūs ir aplinkiniai? Jo, buvo labai neramu. Buvo labai neramu. Neramu netgi? Jeigu Mitrominis būtų išlošęs kažkaip. Kodėl? Nežinau, man tiesiog aš buvau tikrai už Obamą, aš manau, kad Mitrominis yra, nėra taip gerai patikrintas vadovas kaip Obama. Ir Obama įrodė per 4 metus, kad jis yra, kaip sakyt, kompromisinis, gali valdyti kompromisais ir yra gana kaip sakyt, nu, harmoninga asmenybė. Tokia. Bet mes ne apie politiką, apie jūs ir apie jūsų darbus. Šiandien atidaroma paroda, tapybos, jūsų autorinė paroda, tapybos pabaiga. Kodėl pabaiga ir ką jūs norite parodyti? Beje, tai yra pasaulinė premjera, taip? Darbai pirmą kartą rodomi apskritai. Taip, aš jūs pradėjau, visada dirbu kažkokiais taip, kaip projektais ir vienu metu dirbu prie kelių bent projektų. Šis projektas prasidėjo maždaug prieš 15 metų ir aš pasiryžau, reiškia, tapyti tokius didelio formato darbus ir vienam darbui maždaug skyriau metus laiko. Nes dabartinė mene labai daug kas padaroma labai greitai ir aš pats labai man patinka kartais padaryti, pasiekti greitų rezultatų, bet šiuo atveju buvo įdomu kaip tik pabandyti daryti kažką labai ilgai. Ir žiūrėti, ar pavyzdžiui, ta laiko patina suteikia kažkokį tai vertę pačiam darbui. Apie ką tai darbai? Kaip tik mūsų žiūrovai mato pasiruošimo šiai parodai darbus? Jo. Visų pirma, nu, tai yra kaip, aš sakyčiau, visa paroda yra kaip portretas vieno žmogaus ar dviejų žmonių, nes visi darbai yra gan paprasti, tai yra rodomi kažkokio tai žmogaus kūno detalės, kurios pasakoja kažkokią tai skirtingas istorijas. Ir tai yra pasaulinė premjera. Kodėl nusprendėte, kad ji turi būti parodyta Lietuvoje? Tiesiog projektas veda projektą, kadangi tai ne pirma mano paroda Vilniuje ir turiu, kaip sakyti, yra žmonės, kurie sutiko organizuoti šitą projektą. Tai vėlgi esu labai dėkingas visiems mano kaip sakyti, partneriams. Ir kadangi projektas yra tikrai didelis, reikėjo didelių investicijų, reikėjo didelių lėšų tai padaryti. Ar sutiktumėt, kad savame krašte pranašu nebūsi? Vėlgi, aš nežinau, pranašas, nepranašas. Tiesiog yra, čia turiu neblogas sąlygas rodyti darbus. Ir tuo labai, esu dėl to labai laimingas. Jau daugiau nei 20 metus gyvenate Amerikoje, taip pat jūsų iliustracijos puošia tikrai Jungtinių Valstijų garsių leidinių viršelius, The Wall Street Journal, Harper's, Newsweek. O kiek žinau, išvažiavote su sovietiniu pasu ir beveik $200. Taip, mažiau biskai buvo, sakau. Dar mažiau, 178, jeigu tiksliau. Taip, tikrai prisimenu. Ir pirmieji žingsniai New York'e? Nu, aišku, visada labai sunkus, nes vėlgi aš skaitau, kad dabar, kai žmonės išvažiuoja, tais laikais, kai aš išvažiavau iš Lietuvos, nežinau iš tikro, kas tai yra banko sąskaita beveik, kredito kortelės, tai tu patenki visai į kitą sistemą, bet tame buvo ir įdomumas ir žavesys, kad reikėjo labai daug ir labai greitai daug ko išmokti. Ir atsitiktinumas, kad jūs pastebėjo The New York Times redaktorius? Aš nežinau, aš manau, kad vėlgi yra toksai laimės dalykas kažkoks tai, kai tau suteikiama galimybė pasireikšti ir nuo to jau prasideda, kiek tu esi talentingas ar kiek tu esi darbštus, kad jau visą tai galėtum kartoti ir kartoti
ir gauti daugiau užsakymų. Bet reikalingas ir tas laimės momentas, kai kažkas pastebi tau ir pasako, o, tu gal pabandyk čia dirbti. Bet konkurencija milžiniška. Be abejo. Visi redakcijai tada sakydavo, nežinau kaip dabar, bet yra gauna, pavyzdžiui, 70 portfolio per dieną iš įvairios pasaulio šalių, kurie norėtų dirbti toje srityje. Tai, aišku, didelė komanda. O ką labiausiai vertina Amerikos leidėjai? Aš nežinau, greitą turbūt mąstymą ir įvairų mąstymą, nes reikia pateikti kokias 7-8 koncepcijas, kaip tu iliustruosi vieną ar kitą idėją per, sakykime, per valandą. Tai yra gan intensyvus darbas. Kaip tik žiūrovai mato jūsų vieną idėją, kurią įgyvendinote čia vasarą Lietuvoje, pasaulio jaunimo susitikime. Priminkite, tai buvo idėja, žinoma, susijusi su Lietuva. Jo, tai aš irgi, vėlgi buvo kažkokios sąlygos, reiškia vienokios, kad buvo svarbu tai, kad reikėjo įtraukti didelį žiūrovų skaičių į šitą projektą ir buvo sugalvotas taip, kad visi galėjo palikti savo antspaudą dideliame lape tapybos. Bet esate sukūręs ir 50 litų banknoto viršelį ir net buvo sukūręs tuomet, kai Lietuva nebuvo laisva. Nu, taip, papasakai kitą istoriją trumpai. Irgi labai surrealistinis, kaip sakyt, patirtis, nes gerai prisimenu, kai važiavo aplinkui važinėti rusų tankai, o mes sėdėm Rusijai ir kažkur analizuojam kiekvieną milimetrą, kaip sakytų, būsimų banknotų. Ir netrodė iš tikro, kad visa tai bus kada nors atspausdinta. Bet buvo ir mes tikrai džiaugiamės. Beje, esate idealiai suklastojęs dolerio banknotą, milijoninį banko čekį ir 3 pasus – lietuvišką, sovietinį ir amerikietišką. Ar teko juos panaudoti ir kam to prireikė? Ne, tai čia vėlgi buvo tokia idėja. Dariau visą seriją tų padirbinių tokių. Ir man, kaip sakyt, kaip piešiniai, man jie labai patinka irgi, aš labai vertinu jūs. Apskritai, vėl grįžtant į Ameriką, toks klausimas, kaip išsiskirti iš tos minios? Sakėte, kad tikrai gauna leidėjai milžinišką kiekį portfolijų, vairiausių menininkų. Kaip nepasimesti, kaip įtikti? Reikia būti kitokiam, negu dauguma. Ar reikia šokiruoti? Aš nežinau, aš vėlgi specialiai šokiruoti, aš nemanau, kad reikia. Ir be to, jeigu vėlgi labai daug yra menininkų, kurie, jeigu kalbant apie menininkus, kurie stengiasi šokiruoti, aš nemanau, kad aš specialiai stengiuosi šokiruoti, bet maža provokacija visada neblogai. Ir kaip tik dabar mato jūsų ankstesnius darbus, gal galėtumėte pakomentuoti? Jo, čia buvo paroda, nes aš vėlgi bendradarbiauju su Vartų paroda, atsiprašau, Vartų galerija, ir ten jau esu surengęs gal 3 ar 4 parodas. Ir tikiuosi, kad kitais metais vėl sugrįšiu į Vartų galeriją. Taigi, jums belieka priminti, kur, kada reikėtų užsukti, kad pamatytų jūsų naujausius darbus ir galbūt kažkokie patarimai žiūrovams, su kokiomis nuotaikomis, emocijomis reikia apsilankyti jūsų parodoje, ar reikia pasiruošti? Ne, aš manau, kad reikia ateiti tiesiog su žingeidumu kažkaip pamatyti darbus ir prašau visus kviečiu nuo lapkričio 9 dienos ateiti ir pažiūrėti mano parodą. Bet gerai, daugiau nieko neklausiu, turbūt kiekvienas užsukęs galės pamatyti ir pagauti tą emociją, nes turbūt kiekvienas menas turi spinduliuoti emociją. Mane asmeniškai tai turi patraukti emociškai, jeigu nepatraukia, tai aš galiu apsisukti ir išėti iš parodos. Be abejo, tai vėlgi visiems visada, aš irgi taip pat žiūriu panašiai į meną, reiškia, kai aš ateinu į parodą, pažiūriu, ar man įdomus tie darbai ar neįdomus. Ir, bet niekada negali prognozuoti, kas kam ir kaip bus įdomu. Nes žmonės visi skirtingi, žinoma. Ačiū, Rėjau, kad atvykote. Ačiū labai. Ačiū Rimvidai ir gražios jūsų viešnagės Lietuvoje. Žiūriu, kad jau dažnokai užsukate į Lietuvą. Nu taip, sakau, vienas projektas gimdo kitą projektą ir taip tokia grandinė ir gaunasi. Taigi, ačiū Jums dar kartelį ir gero susitvarkymo ten, New York'e. Gerai, ačiū labai. Iki malonaus. Iki.